That bitch ain't want a tip. That bitch ain't want my drip. I pull up on the hoe. I'm riding that spaceship. They hoe, they want my pole. They hoe on the dick. That bitch ain't want young K. Pia on the track. Give me back. Tatted on the back. Tatted on her neck. The K caught the back. Shotty wanna live. Shotty wanna live. Shotty wanna roll. Shotty wanna get. Shotty wanna pop. Shotty wanna lick. And I still pop up, and I go on drill. She don't wanna fuck, she just wanna feel. I be on the X, I be on the pill. Bitch, you wanna fuck, fuck my ex still. Trapping in hell, swooning in hell. Better how I feel, been the cool no deal. Bitch, you wanna fuck, she don't wanna feel. 100,000 flows, 100,000 flows. Switch up like I can pull, switch up like I chain hold. Got a lot of hoes, got a lot of coke, got a body low, nigga overdose. And my sweat so clean, bad bitches on me, ooh, bad bitch wanna fuck, yeah, TMZ, Gucci coke tip. I spin it here, shawty got a bed, shawty wanna live, fuck the in the crib. That bitch ain't wanna tip, that bitch ain't want my drip. I pull up on these hoes, I'm riding that spaceship. They hoe, they want my pole. They hoe on the dick. This bitch ain't want young cat. Here on the track. Bitch, give me back. Tatted on the back. Tatted on the neck. Can't caught the back. Shawty wanna live. Shawty wanna live. Nerys kreeg staan bij een bro motociclui. Gamyklinė apsauginė plėvelė. Pasakot, ką čia? Tai panašiai kaip ir mes kliuojame. Tiesiog padaryti iš kart lekalai. Formos. Ir... Jai. Kurios dalis? Panelis, instrukcijos, susikeitėm, susimokėm. Va, maždaug taip atrodo. Na, daug dalių gaunasi. Užkliuoti. Vėlėmis sparnas. Tai va. Normali BMW detalė, galima sakyti. Geras. Shawty wanna pop, shawty wanna lick, and I still pop hip, and I go on drill. Shawty wanna fuck, she just wanna flip. I be on the X. Nuimi atsvarą. Šiaip pavažinėtum su tokiu? Išlaikytum? Nes matai... Gal iki, žinai, kuo daugiau greičio to įsistabinau. Mieste 200. Sugaivink biškiu skaitai. Dazzin' flow, honey, dazzin' flow. Switch up like I can pull. Switch up like I chain hold. Got a lot of hoes, got a lot of coke. Got a body low, nigga overdose. And my sweat so clean, bad bitches on me. Ooh, bad bitch wanna fuck, yeah, TMZ, Gucci coke tip. I spin it here, shawty got a bed. Shawty wanna live, fuck the in the crib. Dėl krušos sulyginimo prisiminkit keletą dalykų. Visada atvykite pas mus, mes atliksime defektaciją, jums tai reikės palikti automobilį 2 valandom kažkur tais. Viską sudefektuosime ir galėsite pasiimti, paskirsime datą, kada galite išsilyginti. Kitas dalykas, jeigu jūs turite automobilį, kuris yra draustas kasko draudimu, jums lyginimas nieko nekainuos, nes franšizė nėra taikoma remontui be dažymo. Yra vienas įdomus faktas apie šį motociklą, tai čia yra didžiausias 2 cilindrų bokserio variklis apskritai stulpintas į motociklą, bent už gamyklos, ne klavė tai, ką žmonės pasidaro, nes na, matosi, kad jisai iš tikrųjų yra labai labai masyvus ir visas motociklas bendrai sveria 110 kg, tai tikrai nėra iš lengvesnių, bet atrodo dabar su plėveliam. Visas išblizgintas labai labai nuostabiai. Šią sezoną karštoji prekė yra Meguiar's Foaming Bug Remover. Dabar paskelbsiu konkursą
ir galėsite laimėti šį nuostabų produktą. Jums dar reikės įsikelti istoriją savo automobilio priekį nufotografuotą, kaip jis atrodo po pravažiavimo greitkeliu arba šiaip kurį laiką nevalėt mūsų. Kaip atrodo jūsų priekis visas užterštas musėmis, būtinai pažymėkite mūsų Instagramą @melauto.lt ir jūs automatiškai dalyvaujate žaidime ir kitą savaitę išrinksime vieną laimėtoją. Tikrai nuostabi prekė, labai efektyviai valo vabzdžius visus, rekomenduoju.